Vaikystėje tikrai valgiau daug sumuštinių ir po šiai dienai valgau sumuštinius. Tai pagaminsiu jums sumuštinį. Bet jis bus nepaprastas, jisai bus su avokadu, pomidoru, apelsinai, burokėliai, paprika, raudonėlis, sūris, kiaušiniai. Skambėjo iš pradžių paprastai, sumuštinis. Bet šiaip iš tikrųjų bus labai paprastas ir tikrai nebus sudėtingai pasigaminti pačiam namie ir užtruksit vos, manau, kokias 5-10 minučių. Tai mes naudosime naują Vilniaus duonos produktą, Sostinės duona, šviesi duona su raugu. Nežinau, sklinda kalbos, kad primena Palangos duoną ir kepta iš lietuviškų miltų. Išbandysim ir paragausim. Tai mums reikės 4 gabaliukų. Įsikaitinam keptuvę. Tai dabar suskrudinsim abi pusės, padarysim keptą duonytę traškę. Tada ištrinsim česnakų, pomidorų ir eigoje pasidarysime avokado užtepą. Taip, kaip avokadą pasitikrinti, tai žinot, jis turi būti kuo minkštesnis, tuo jis bus skanesnis. Raudonoji paprika, saldžioji apelsino sulčių ir išmaišom viską. Šiek tiek druskos, burokėlių. Burokėliai čia yra marinuoti. Apelsinas labai gerai tinka su burokėliais. Labai skanu yra. Nu va, turime paskutinę. Šitą procedūrą visi žino. Česnakas, pomidoras. Aš žinau, jūs mane vadinsite, kad čia kažkokia nesąmonė, gal, bet paragaukit. Dedam kept kiaušinį. Nu ką, kiaušiniai beveik jau iškepė. Aha, pamažinam šiek tiek ugnį. Taip, uždedam kiaušinį. Raudonėlio, pipirų. Ir žinoma, druskos. Nu, paragaukite Sostinės šviesos duonos ir vertinkit, ar pavyko Vilniaus duonai atkurti legendinį Palangos duonos receptą. Kvepia labai skaniai. Skrūtinta duona, kepti kiaušiniai, avokadas, burokėliai.